būtent fanų bare. Ir manau, kad dabar Rinkūnas. Na ir vėl nuolatos prieš jį pakelta ranka. Dabar šansas mesti Rinkūnui ir pataiko. Zemsevičiui. Lieka 4 sekundės. Rinkūnas dar kartelį. Pirmautų. Čia Tadas Rinkūnas pataikęs jau. 3 dabar. 4. Čia 3 sekundės lieka. Rinkūnas pataiko. Tarsi Stevas Karis. Zemsevičius ir Tadas Rinkūnas, kurį su kamuoliu dabar. Urbono užtvara. Tuoj pat pristatysiu ir pieno žvaigždžių penketą, tritaškį kala Tadas. 5 taškų Šiaulių komandos persvaras, sužaidus šiuose rungtynėse 13 minučių. Tadas Rinkūnas po užtvaros, pavyksta pataikyti Tadui Rinkūnavičius. Devinių žmonių rotacija turi Šiaulių komanda, Lietuja tęsiasi. Man atrodo, Maikas Kotas turėtų pasirodyti aikštelį netrukus. Tadas Rinkūnas. Galingas ir stiprus. Vidurio puolėjas. Čia į kampą užspaustas buvo Robinsonas, tuo tarpu Rinkūnas iš toli pataiko. Ir kol kas puiku. Sunku to patikėti, tiesą sakant. Rinkūnas gal dabar pataikys iš toli. Tadas Rinkūnas. Dzūkija 53. Įmestas kamuolys Urbonui, nepataiko iš pokrepšio, čia Rinkūnas iš toli ir dar kartą pataiko Tadas Rinkūnas. Nebloga gynyba. Mačernis gauna stogą. Rinkūnas galbūt jis pataikys, Tadas Rinkūnas, trečias jo tritaškis paėlė. Rinkūnas pataikęs prieš tai, pataiko ir dabar Dzūkijos. Lekavičius. Vaikšto kamuolys, čia iš toli Tadas Rinkūnas. Visa ta statistika surinkta per šį kėlinį ir toliau atrodo puikiai. Rinkūnas iš toli, Danisevičius įsirašo trečią. Klystą, čia greita ataka. Rinkūnas iš toli, gerą metimą turi šis mergaičių, kurios rūpinasi, jog parketas nebūtų šlapęs, o čia iš toli ir Tadas Rinkūnas yra... Įspūdingas. Čia jau nebent Rinkūnas būtų Stevas Kari. Čia naktį metas vėl virš 40 taškų. Rinkūnas. Oi, kaip pašokdina varžovą. Ir bravo, Tadui Rinkūnui. Negaliu sakyti, kad rungtynių likimas per jas nusispręs, bet Šiauliai gali padėti pamatus pergalį. Dar vienas netaiklus metimas, Tadas Rinkūnas atkovoja dar vieną kamuolį. Ir čia. Gynybos sistemą vėl reikia keisti. Tadas Rinkūnas, drąsus prasiveržimas ir metimas kairia ranka. Nepelno Šiauliai, yra šansas priartėti. Lapeta. Marėjus vėl be pražangos apsiginti nepavyksta. Rinkūnas, geras perdavimas ir Julius. Namuose yra iškovojusi prieš Panevėžio Lietkabelį. Vytautas buvo palauštas išvykoje. O Černis. Krepšininkas, kuris apskritai neįpatingai daug žaidė pirmoje rungtynių pusėje. Antroje rungtynių pusėje tampa tiesiog kertinių komandos krepšininkų. Ten jau Artūras Gudaitis gerai perima kamuolį, galimybę Vilniaus Lietuvos rytui. Greitai užpulti, Runkauskas pats sudėtingas, vėl greidas. Nori. Leonavičius. Interas Leonavičius, išradingas metimas dešinė ranka netaiklus. Grumtynės dėl kamuolio, kuriuose laimi Rinkūnas, būtų buvusi pražanga Maikui Skotui. Na, bet su kamuoliu Šiauliai. Išsaugantis 10 taškų pranašumą, dabar jau... Gojus Bumalo, Deividui Dudzinskiui. 10 sekundės atakai ir